vietoje, galiausiai vienas žiūrėjus krepšinį, kur čia metimas iš toli. Prieš taip Mindaugas Lukauskis kyla virš galvų, puiku Žuklausko perdaimas ir nesugadina Markausas dėlėje. Užtaičiau dar kartą Eigirdas Žuklauskas. Kažkiek nustebino ir Marko patyviai baigė ataką. Lukas. Kuoja, gera tas Tima Lambrechtą. Greita ataka. Visiškai Jonavos krepšinis. Kainuose artėjant ilgai rungtynių pertraukai 44-45 priekį. Įpykęs matyt duosim. Vienas gerutis iš viršaus. Žalgiriui vienu labas gas, bet kol kas viskas viena įdomu ir panašu, kad ir antra. Maršrui dar 12 sekundžių savo atakai Utena. Cevičius Alstas. Dievai, va čia tai dėjimas. Kaip pakilo Alstas. Lenavičius gražina kamuolį į žaidimą. Priima į Deividas Gailius. Meta į kolį. Deividui Gailiui. 36-asis Deivido Gailiui. Rapkelių varžovus, dabar nusimesti kamuolį, Tarvydas pašokdina, dabar jau du oponentus ir galingai užbaigė šią ataką Darius Tarvydas. Jis šiandieną savo komandą išsiskiria, sakyti. Jacksonas vienas prieš vieną, prieš Geiberį labai gražiai žaidžia Jacksonas ir įspūdinga ataka Dino. Na, o čia dar kartą tiesiog įspūdingas perdimas ant Dino Jacksonas. Muskičius prieš žemesnį Valinską, ateina į pagalbą Marcinkevičius ir klysta Koronas Muskičius. Džiaugiaščionas Primalas! O tam, kad gražintų ant parketo Danielių Lavrinovičių. Dešono Frymano, kokia atkarpa, neįtikėtina. Taškų pelno taškus, atrodo šansų pelno taškus. Benedekas Varadė ir jau kitoje etapėje Kytis Radzevičius išplėšia kamulį iš varžovo rankų ir jį įspūdingai sugrūdo iš viršaus. Radzevičius visi tyrėtų.